Dažnai iškyla klausimas, grojant A akordą, ypač pradžioje. Kadangi A akordas antram skirsnė prispaudžiamas trys stygos, ketvirta, trečia ir antra, tai pakankamai nelengva sugrūsti visus tris pirštus taip arti vienas kito. Ir dažnai, kadangi, kaip matote, pirmas pirštas gana toli nuo skirsnio, tai ta ketvirta styga neskamba. Nes jeigu spausčiau arčiau skirsnį, jis skambėtų. Jeigu toliau. Ir šiuo atveju šis akordas yra labai nepatogus groti tiem, kurių pirštai yra šiek tiek plonesni negu mano, tiem yra paprasčiau, bet kadangi mano pirštai gana stambus, tai sukelia tam tikras problemas. Ką daryti? Kurie jau įpratę prie bare, galima naudoti bare, ką aš dažnai darau. Su vienu pirštu prispaudžiu ir ketvirtą ir trečią stygą ir tada antrų pirštų. Kiti groja su pirmu pirštu spaudžia trečią stygą ir tada su antru ketvirtą ir su trečiu antrą. Kitiem yra taip patogiau. Dažnai sprendžia problemą dar paprasčiau, groja tik tai spaudžia dvi stygas, ketvirtą ir trečią, nes spaudžia do dies natos antram skirsnį antrą stygą ir gaunasi A. 9 akordas. Toks turi savo prieskonį ir dažnai, jeigu suktis iš bėdos, galime įnaudoti, o kitiem atrodo, kad tai netgi šiek tiek kiečiau yra skambesis. Tai tokiu būdu sprendžiasi problema, kaip groti akordą A ir sutalpinti visus pirštus vieną prie kitą. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo jau turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.